Ar jūs esat kada skaitę kieno nors asmeninį laišką adresuotą ne jums? Jei ne, tai šiandien aš su jumis būtent tai ir ruošiuosi padaryti. Aišku, skaityti svetimus laiškus be siuntėjo ar gavėjo sutikimo yra nepadoru. Tačiau, jei jie yra ne prieš, kad jų laiškai būtų skaitomi, tuomet mes tai daryti galime. Kai aš tarnau Tarybų Sąjungoje, laivynė Kirgizijoje, mes tuo metu su mano būsima žmona Asta daug susirašinėdavome. Čia nuotraukoje jūs kaip tik matote jos parašytos man laiškus. Aš pamenu, kaip aš tų laiškų laukdavau. Ir kiek daug jie man suteikdavo romantinių minčių, šiltų jausmų, kiek sukeldavo džiaugsmo bei palaikymo. Susirašinėdavo su merginom, tėvais, draugais ir kiti vaikinai. Tačiau vienas dalykas mums visiems tuo metu labai nepatiko. Kadangi mes tarnavome slaptame objekte, tai mūsų laiškus nuolat tikrindavo saugumo darbuotojai, kurie šios laiškus prieš išsiunčiant gavėjams skaitydavo. Ir kartai vyko toks atsitikimas. Per vieną rytinę rikiuotę vieno vaikino laiško ištrauką saugumietis perskaitė prieš visus. Tame laiške vaikinas mamai rašė, kad jis išeina pusėj metų į povandeninį plaukėjimą. Ir todėl negalės jai rašyti laiškų. Laiškas nuskambėjo kurioziškai, nes mes tarnavom ne vandeninę ir net ne jūroje, bet Kirgizijos Įsukulio ežere, kuriame buvo tik vienas dvivietis batiskafas, kuris galėjo prabūti po vandeniu neilgiau kaip pusdienį. Taigi šis laiškas mums visiems atvėrė apie šio vaikino moralinės savybės. Apie tai, kad jos yra nekokios, nes jis elgėsi mamos atžvilgiu negailestingai. Taigi saugumietis prie šio vaikino priskyrė kitą vyresnio rango jūreivį, kad jis prižiūrėtų šį melagį ir kad jis 2 kartus per savaitę mamai rašytų laiškus. Kaip matote, mūsų asmeniniai laiškai gali kitiems atverti tai, kokie mes esame išties, kokiu galbūt išoriškame mūsų gyvenime elgesyje kiti mūsų tokių nemato. Aš girdėjau dar vieną istoriją susijusią su laiškų tikrinimu armijoje. Vienas tikintis vaikinas, žinodamas, kad laiškai yra tikrinami, tokiu būdu nusprendė, kad jis taip evangelizuoti gali šiuos skaitančius jo laiškus saugumiečius. Jis parašė evangelizacinį laišką, kuriame papasakojo apie Dievo meilę, Kristaus auką ir tai, kad Dievas siūlo puolusiam nuodėmingam žmogui. Ir nežinia, kaip taip atsitiko, tačiau šis laiškas buvo perskaitytas ne tik saugumiečių, bet ir dėl paštininko klaidos buvo nusiųstas ne jo gimtą miestą tėvams, bet nukeliavo į kitą miestą su panašiu pavadinimu, kur buvo tokia pat gatvė, namas ir butas. Ir štai po kurio laiko šis vaikinas gavo laišką, kurį jam parašė nepažįstama mergina. Ji rašė, kad kai ji gavo šitą laišką, ji iškart suprato, kad šitas laiškas yra skirtas ne jai. Tačiau, kadangi ji niekada nebuvo gavusi asmeniškai laiškų, o jei labai norėjosi tokį laišką gauti, tai nesusilaikė ir panoro šį laišką perskaityti. Ir jį perskaitė. Ir perskaitė ne vieną kartą ir ne du, bet daugybę kartų. Ir jį pamatė per šį laišką, koks geras yra Dievas. Ir kaip jis ją myli. Ir jis suprato, kad šis laiškas buvo neatsitiktinumas, bet Dievo planas pasiekti ją per paštininko klaidą. Vėliau ši mergina toliau susirašinėjo su šiuo vaikinu, susirado krikščionišką bendruomenę, pasikrikštijo ir tapo Dievo vaiku. Išties, mūsų Dievas naudoja netgi žmonių klaidas tam, kad pasiektų tuos, kuriems jo reikia. Taigi ir šiandien aš noriu su jumis paskaityti dar vieną labai asmenišką laišką, kurį parašė apaštalas Paulius vienam žmogui vardu Filemonas. Šis laiškas išsiskiria iš kitų apaštalo Pauliaus laiškų tuo, kad jame jis kalba ne apie taip, kaip kovoti su nuodėmėmis ar su erezijomis plintančiomis bažnyčioje, ne apie tai, kaip reikėtų tvarkyti reikalus bendruomenėse, bet jis kalba jame iš širdies į širdį, asmeniškai kitam broliui. Sutikit, kad yra skirtumas tarp to, kaip jūs su manim bendraujate pamaldose ir kaip mes bendrautume su jumis, jei sėdėtume vieni kartu kur gamtoje, naktį prie laužo ir atsivertume vienas kitam sielomis. Taigi šiame Pauliaus laiške Filemonai mes galime pamatyti Paulių ne kaip mokytoją, ne kaip apaštalą,
ne kaip Dievo pasiuntinį, bet tiesiog kaip žmogų. Taigi pradžiai aš tiesiog šį laišką visą perskaitysiu. Jis tikrai nėra ilgas. Taigi laiškas Filemonui. Paulius. Kristaus Jėzaus kalinys ir brolis Timotiejus mūsų mylimajam bendradarbiui Filemonui. Seseriai Afijai ir mūsų žygių draugui Archipui. Ir visai tavo namuose susirinkančiai bendruomeniai. Malonė jums ir ramybė nuo mūsų Dievo Tėvo ir viešpaties Jėzaus Kristaus. Aš visuomet dėkoju Dievui prisimindamas tave savo maldose, nes girdžiu apie tavo tikėjimą ir meilę viešpačiu Jėzui ir visiems šventiesiems. Meldžiu, kad ir tavo tikėjimo bendrystė būtų veiksminga ir išauktų į pažinimą visokio gėrio mumise, nukreipto į Kristų. Aš turėjau daug džiaugsmo ir paguodos iš tavo meilės, nes tu, brolau, atgaivini šventųjų širdis. Nors tikrai galiu Kristuje tau liepti, bet verčiau prašau meilės vardu, toks, koks esu. Paulius, senas žmogus, o šiuo metu ir Kristaus Jėzaus kalinys. Prašau tave už savo vaiką, kurio tėvų tapau būdamas surakintas. Už Onesimą. Seniau jis buvo tau nenaudingas, o dabar ir tau, ir man naudingas. Siunčiu tau jį kaip savo širdį. Aš norėčiau jį palaikyti, kad jis tavo vietoje man pasitarnautų, kol esu kalinamas dėl Evangelijos. Tačiau be tavo sutikimo nenorėjau nieko daryti, kad tavo geras darbas būtų atliktas laisva valia, o netarytumėj iš prievartos. Gal jis tam ir buvo laikinai atskirtas nuo tavęs, kad galėtum jį turėti amžinai. Jau nebe kaip verga, o daugiau kaip mylimą brolį. Jis ypač brolis man ir juo labiau tau, kaip žmogus ir kaip viešpaties tikintysis. Tad jeigu laikai mane bičiuliu, priimk jį kaip mane. O jeigu jis yra tau padaręs skriaudą ar turi skolos, įrašyk tai mano sąskaitą. Aš Paulius. Rašau tau savo ranka. Aš apmokėsiu, kad nepridurčiau, jog ir pats save esi man skolingas. Taip, brolau, aš norėčiau pasinaudoti tavimi viešpatyje. Atgaivink mano širdį Kristuje. Rašau tau pasitikėdamas tavo klusnumu ir žinodamas, jog padarysi daugiau negu prašau. Tad kartu paruoš man viešnagę, nes turiu vilties, jog jūsų maldų dėka būsiu jums maloningai sugražintas. Tave sveikina Pafaras, mano kalėjimo bičiulis Jėzuje Kristuje, mano bendradarbiai Morkus, Aristarchas, Demas, Lukas. Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė tiesie su jūsų dvasia. Taigi prieš pradedant gilintis į šitą laišką, aš noriu, kad mes truputį prisimintume, ką mes žinome apie apaštalą Paulių, kuris ir parašė šitą laišką. Daugiausiai informacijos apie Paulių sužinome iš apaštalų darbų ir iš paties apaštalaus Pauliaus laiškų. Tie iš jūsų, kurie manęs ne tik klausote, bet ir žiūrite, skaidrėje galite pamatyti, kaip atrodė tuo metu Romos imperijos teritorija. Apibrėžta raudonų skrituliukų matote, kur radosi Judėja. Taip pat matot pabrėžta yra Tarso miestas, kuris randasi Mažojoje Azijoje, kur ir gimė apaštalas Paulius. Jis buvo iš Benjamino giminės. Ir tėvai jam davė pirmojo Izraelio karaliaus, kuris taip pat buvo iš šios giminės vardą Saulius. Mokytas Saulius buvo išsiųstas į Jeruzalę, pažinoma to meto rabiną Gamalielį. Saulius buvo ne tik izraelitas, bet ir Romos pilietis, kas liudijo apie jo aukštą visuomeninį statusą. Pagal žydų priimtą paprotį, jaunasis Saulius studijavo palapinių gamybos meną, kuris vėliau padėjo jam užsidirbti pragyvenimui. Saulius ruošėsi eiti rabino, tai yra religinio patarėjo pareigas, ir todėl pasirodė esąs uolus fariziejus, tradicijų puoselėtojas bei Kristaus tikėjimo persekėtojas. Jis dalyvavo diakono Stepono nužudime.
Maždaug 34-aisiais mūsų eros metais, tai yra praėjus maždaug 3 metams po Kristaus nukryžiavimo, jis išprašė iš vyriausio kunigo raštą, leidžiantį jam Damasko sinagogose ieškoti krikščionių, kad šiuos už jų skleidžiamas erezijas įkalintų kalėjime. Pakeliui jam pasirodė Jėzus. Ir Saulius atsivertė į krikščionybę. Pasekoje šito, jis iš uolaus persekiotojo tapo vienu iš uoliausių krikščionybės skelbėjų ir misionierių. Skelbimą tarp pagonių 47 metais jis pradeda misionieriškom kelionėm po Romos imperiją, kurias jūs čia kaip tik ir matote žemėlapyje. Įkūrinėdamas ten krikščioniškas bendruomenės. Tokių kelionių buvo 3 ir jos tęsiasi po keletą metų. Po trečiosios kelionės Jeruzalėje 58 metais jis buvo žydų kaltintas tuo, kad suteršė šventyklos šventumą, dėl ko 2 metus buvo kalinamas Cezarijoje. Po ko jis išsiunčiamas stoti į teismą Romoje prieš imperatorių Neroną. Žemėlapyje jūs kaip tik matote Pauliaus kelionę iš Jeruzalės į Romą, kur Paulius buvo kalinamas dar 2 metus iki 62 metų, kada jis ir parašė štai šitą laišką Filemonui, kurį mes ir tyrinėsime. Po 62 metų Paulius buvo išteisintas, išlaisvintas ir toliau tęsė savo misionierišką veiklą. Dar po 2 metų, tai yra 64 metais, Romoje įvyksta didelis gaisras ir imperatorius Neronas gaisro kaltininkais paskelbė krikščionis, nes šie skelbė apie pasaulio pabaigą bei paskutinio teismo ugnį. Maždaug 67 metais apaštalas Petras ir apaštalas Paulius yra suimami ir kadangi Paulius buvo Romos pilietis, jis nebuvo nukryžiuotas kaip apaštalas Petras, bet jam buvo nukirsta galva. Tiek trumpai apie apaštalo Pauliaus biografiją. Taigi, štai šitas laiškas Filemonui, jis buvo įtrauktas į Biblijos kanoną todėl, kad jame atskleidžiama, kaip Biblijoje išdėstyti principai turi būti taikomi realiame mūsų gyvenime. Ir taip, pirmoje eilutėje mes skaitome. Paulius, Kristaus Jėzaus kalinys. Iš apaštalų darbų 28 skyriaus nuo 16 iki 30 eilutės mes sužinome, kad Pauliui atvykus į Romą jis buvo surakintas grandine, tačiau vėliau jam buvo leista išsinuomoti butą, kuris gyveno vienas su jį sergančiu kareiviu. Ką mums sako tas faktas, kad Paulius save įvardina ne kaip Romos imperijos kalinio, bet kaip Jėzaus kalinio? Tai atskleidžia mums tai, kad į tas aplinkybės, kuriuose radosi Paulius, jis žvelgia ne kaip į atsitiktinę, nesėkmingą aplinkybę išsidėstymą ir ne kaip į romėnų valdininkų savo galios demonstravimą, bet kaip į Dievo apvaizdos apraišką jo gyvenime. Tai yra, tai kas su juo vyksta, Paulius laiko Dievo valia, kurią jis ir atsiduoda ir kurią pilnai pasitikė. Paulius yra įsitikinęs tuo, kad už visko, kas vyksta jo gyvenime, yra Dievo ranka. Kitaip tariant, Paulius tiki, kad viskas, kas su juo vyksta, yra po Dievo priežiūra. Ir todėl jis sako, kad jis yra ne romėnų kalinys, bet Jėzaus. Ir čia mes gauname pirmąją svarbią pamoką, kad kas bevyktų mūsų gyvenime, tai nėra atsitiktiniai įvykiai. Nesvarbu, ar jūs sergate, ar esate sveikas, gyvenate su sutuoktiniu, ar leidžiate dienas vienas, esate Lietuvoje, ar esate migravęs į kitą šalį, turit finansinių problemų, ar vartotės kaip inkstas taukuose. Nesvarbu, viskas vis tiek yra Dievo rankose. Ir Dievas jūsų situaciją, aplinkybės naudoja tam, kad taip šlifuotų jūsų charakterį, kad jūs taptumėte vis geresniu instrumentu gelbėjant kitus žmones ir kad tuo pat metu jūs per tai ruoštų gyvenimui su juo ir su kitais žmonėmis jo karalystėje. Nes krikščionybė – tai ne apeigos. Tai ne maldos ir ne rašto skaitimas. Krikščionybė – tai artimų,
mūsų tarpusavio santykių nuolatinis kūrimas ir formavimas. Tarp kitko, Paulius Jėzaus vardą šiame trumpiame laiške pamini net 9 kartus, kas liudija mums apie tai, kad apaštalui Pauliui Kristus tai ne šiaip garbinimo objektas, bet kad Jėzus jam tai jo gyvenimas. Viskas jam sukoncentruota jame. Ir kaip sakoma, kuo pilna žmogaus širdis, apie tai kalba lūpos. O dabar užduokit savo klausimą. O apie ką mes kalbame daugiausiai? Tai ir parodo mums, kuo išties yra pilna mūsų širdis. Taigi toliau, pirmoje ir antroje laiško eilutėje mes skaitome. Paulius, Kristaus Jėzaus kalinys ir brolis Timotiejus, mūsų mylimajam bendradarbiui Filemonui, seseriai Apfijai ir mūsų žygių draugui Archipui ir visai tavo namuose susirenkančiai bendruomeniai. Čia mes galime pastebėti, kad Paulius save pristato kartu su Timotiejumi, kurį vadina broliu. Ką mums sako tas faktas, kad laiškas Filemonui yra adresuotas ne tik nuo Pauliaus, bet ir nuo Timotiejaus? Tai yra nuo 2 žmonių. Tai reiškia, kad Paulius jį rašydamas tarėsi su Timotiejumi apie tai, ką rašyti, kokioje formoje tai turi būti reikšta, kad šio laiško turinys pasiektų jo parašymo tikslą. O tikslas, kaip matysime toliau, išties buvo nelengvai pasiekiamas, nes susidūrė su žmogaus realia nuoskauda bei visuotino požiūrį į susidariusią situaciją. Taigi Paulius čia laikosi principo, kad viena galva gerai, o 2 geriau. Kas toks buvo Timotiejus ir ką mums sako tai, kad Paulius jį vadina čia savo broliu? Timotiejus įtikėjo maždaug apie 48 metus dėka savo mamos ir močiutės įtikėjimo. Timotiejus dalyvavo su Pauliumi jo antroje misionieriškoje kelionėje, kas kalba apie tai, kad tai buvo pasišventęs Dievui žmogus. Ir čia mes matome, kad jis lanko Paulių jo tremtyje Romoje. Paulius apie Timotiejų buvo labai aukštos nuomonės ir jį vadino netgi savo mylimu sūnumi. Taigi, Paulius ir Timotiejus. Labai skirtingi žmonės. Vienas vyresnis, kitas jaunas. Vienas išsilavinęs, kitas dar tik kaupiantis žinias. Vienas žydas, kitas graikas. Dabargi abu broliai Kristuje. Kristus mūsų artina. Apvienyje ir net jei mes stovime skirtingose barikadų pusėse, mes vis tiek artėdami prie Kristaus, artėjame vienas prie kito. Galia šio laiško 24 eilutėje Paulius pamini vieną iš savo bendradarbių Morkų. O pamenat, kas įvyko tarp Morkaus ir apaštalo Pauliaus pirmosios kelionės metu? Apaštalų darbų 13 skyriaus 13 eilutėje parašyta, kad Morkus nuo jų atsitraukė ir grįžo į Jeruzalę. Todėl antrosios Pauliaus misijos metu Paulius nenorėjo Morkaus imti su savimi, dėl ko stipriai susiginčio su Barnabu ir netgi su juo dėl to išsiskyrė. Apie šitą konfliktą jūs galite paskaityti apaštalų darbų 15 skyriuje nuo 36 iki 41 eilutės. Tačiau čia, būdamas Romoje, Paulius jau atsiliepia apie Morkų kaip apie savo bendradarbį, kas liudija mums apie tai, kad meilė Kristui juos abu galiausiai vėl suartino. Manau, mums visiems tai yra puikiai žinia, kad net jei mes turime dėl kažkokio klausimo skirtingas nuomonės ar skirtingai tai požiūrį, tai vis tiek, abu artėdami prie Kristaus, mokydamiesi iš jo, mes galiausiai vis tiek suartėsime ir imsime suprasti vienas kito poziciją, motyvus ir tai, kodėl mastome kitaip nei masto brolis. Kitaip tariant, mes siekdami būti panašiais į Kristų, galiausiai išmoksime priimti kitą žmogų su jo kitoniškumu, nes Kristus viską vienyje. Taigi Paulius kartu su Timotiejum rašo laišką Filemonui. Kas toks buvo Filemonas? Ką mes apie jį žinome? Tai buvo Koloso bažnyčios vyresnysis, kurį apaštalas Paulius, skelbdamas gerąją žinią Efeze, atvedė pas Kristų.
Filemonas akivaizdžiai buvo turtingas žmogus. Jis turėjo didelius namus, turėjo vergų, užėmė aukštą socialinę padėtį ir tuo pat metu tai buvo mylintis Dievo žmogus, į kurio namus rinkdavosi krikščionių bendruomenė bendroms pamaldoms. Rinktis į namus pamaldoms tuo metu buvo įprasta praktika, nes pastatai skirti tik susirinkimams ir pamaldoms, kurie vėliau imti vadinti bažnyčiamis, buvo pradėti statyti tik nuo 3 amžiaus. Mes tiksliai nežinome, kas buvo tokia Afija ir Archipas, bet daugelis teologų laikosi nuomonės, kad tai galėjo būti Filemono žmona ir sūnus. Taigi mes matome pasišventusią Dievui šeimą, pas kurios namuose renkasi krikščionių bendruomenė. Ir Paulius su Timotiejumi, kaip matote, kreipėsi savo laiške ne tik į Filemoną, bet ir jo žmoną, sūnų bei į visą bendruomenę. Nes klausimas, kurį Paulius ruošiasi iškelti, liečia juos visus. Ir Paulius apie Filemoną kalba kaip apie mylimą savo bendradarbį. Pasakykite, ar jūs norėtumėte, kad apie jūs apaštalas Paulius atsilieptų kaip apie savo mylimą bendradarbį? Žinote, minutį susimastykite. Jei šiais laikais būtų rašomas Dievo žodis ir jame būtų aprašyta mūsų kiekvieno čia esančio jo gyvenimo istorija, apie ką jį būtų ir kokia jį būtų? Kokiais žodžiais Dievas šiandien apibūdintų mus ir mūsų pasišventimą jam? Ar mūsų istorija būtų gerų pavyzdžių, tokia kaip Filemono ir jo šeimos, o gal tik tokia kaip Ananijo ir Safiros? Gal tai būtų našlės, aukojančios Dievo darbui savo finansus istoriją? O gal tai būtų Judo Iskarijoto, išdavusio savo mokytojo istoriją? Žinot, aš manau, kad dangaus karalystės gyventojai tyrinės mūsų gyvenimus ir mokysis iš jų vienų ar kitų pamokų. Tad kokį palikimą, kokį pavyzdį, kokią istoriją apie save mes papasakosime ateinančioms kartoms? Pamąstykite apie tai. Ir toliau mes skaitykim, ką Paulius rašo 3 eilutėje. Malonė jums ir ramybė nuo mūsų Dievo Tėvo ir Viešpaties Jėzaus Kristaus. Kodėl Paulius čia prakalbo apie Dievo malonę ir ramybę? Kad mes galėtume geriau suprasti Pauliaus naudojamus žodžius, užduokim savo vieną klausimą, kuris, manau, yra labai svarbus, norint geriau suprasti, apie ką ir kodėl Paulius čia kalba. Ir tas klausimas yra, kaip manote, o kas atnešė laišką Filemonui? Apie tai galime perskaityti Kolosiečiams 4 skyriuje nuo 7 iki 9 eilutės. Apie mano reikalus jums viską praneš Tichikas, mano mielas brolis, ištikimas tarnas ir bendradarbis Viešpatyje. Aš tam jį ir siunčiu, kad sužinotumėte apie mus ir kad jis paguostų jūsų širdis. Jis atvyksta su Onesimu, ištikimu ir mylimu broliu, kuris yra iš jūsų. Jiedu papasakos jums viską, kas čia dedasi. Taigi laišką Filemonui atneša Onesimas. O kas toks buvo Onesimas? Tai buvo Filemono vergas. Ir ne šiaip Filemono vergas, bet tai buvo vergas, kuris prieš pabėgdamas nuo savo šeimininko šį apvogė. Onesimui, kad jis nusigautų iki Romos, kad turėtų galimybę ten slapstytis, jam buvo reikalingi finansai. Ir todėl jis, prieš pabėgdamas nuo savo šeimininko, šį apiplėšė, tuo suteikdamas šiam skausmo ir rūpesčių. Kad suprastumėt visą šitą situacijos tragiškumą, truputį atsiribokit nuo savo kultūrinio supratimo ir persikelkime į antikinį pasaulį. Į tuos laikus, kada Romos imperijos ekonominė galia priklausė nuo vergų darbo. 1/3 Romos gyventojų buvo vergai. Tai yra tie, kuriuos reikėjo nuolat prižiūrėti, kad jiems nekiltų mintis imti maištauti. Vergas neretai kainavo mažiau nei gyvulys. Tai buvo daiktas, nuosavybė. Žmogus romėnų supratimu neturinti sielos. Štai pasakykite, moteris, ar jūs gėdijatės persirenginėti?
tai yra nusirengti nuogai, jei patalpoje, kur jūs tai darote, randasi katinas arba šuo? Greičiausiai, kad ne. Kodėl? Nes jie ne žmonės, jie tik gyvuliai. Tai štai, Romoje aukšto luomo moteris, patronės, be jokios gėdos jausmo galėjo persirenginėti prie vyrų vergų, nes nelaikė jų žmonėmis. Ir kaip suprantate, vergas, kuris išdrįso apiplėšti savo šeimininką, galėjo susilaukti tik vienos bausmės. Jis turėjo būti nuplaktas ir nukryžiuotas. Na, arba pasigailint jo, jis galėjo būti parduotas į galeras arba akmenų skaldyklas. Kodėl vergai buvo taip žiauriai baudžiami? Kad kitiems vergams net mintis nekiltų pasielgti panašiai. Prieš šito galite prisiminti Spartako sukilimą, kuris įvyko 70 metais iki Kristaus, kada po šito sukilimo numalšinimo buvo nukryžiuota net 6000 vergų. Galite įsivaizduoti šitą skaičių? 6000 žmonių buvo nukryžiuoti pakelėse, kad daugiau niekam nekiltų mintis taip elgtis. Istorijoje yra prašytas atvejis, kada vienas vergas nužudė savo turtingą šeimininką, turėjusi 300 vergų. O už tokį vieno vergo nusikaltimą pagal įstatymą turėjo atsakyti visi buvę pas tą šeimininką vergai. Ir kada susirinko miesto taryba spręsti, ką daryti su tokiu reikalavimu, jie pradžioje buvo linkę sušvelninti bausmę, nes tarpe vergų buvo moteris ir vaikai, kurie neturėjo jokio tiesioginio ryšio su nusikaltusiu vergu. Ir vis tik tais, po ilgų diskusijų buvo nuspręsta įvykdyti mirties bausmę visiems 300 vergų, kad kitiems vergams tai būtų pamoka to, kad niekas net nedrįstų sukilti ar maištauti prieš savo šeimininkus. Taigi štai, kokia situacija čia yra susidariusi. Prieš Filemoną stovi jį pažeminęs ir nuo jo pabėgęs vergas. Ir šis vergas laiko štai šitą laišką nuo apaštalo Pauliaus, kurį mes dabar ir skaitome. O dabar pagalvokite, kokie jausmai imtų suktis jūsų krūtinėse, jei prieš jūsų akis iškiltų tas, kuris jūs ar jūsų artimuosius stipriai pažemino, įskaudino, kuris sugadino sunkiai uždirbtą turtą, dėl kurio kaltės nukentėjo jūsų žmonaus ar vaiko sveikata. Ką jūs jaučiate žmogui, kuris jūs išdavė, pažemino, pasityčiojo iš jūsų meilės ar atvirumo? Mes jaučiam stiprų pyktį, nuoskaudą, norą atstatyti teisingumą, norą leisti mūsų skriaudėjui patirti, išgyventi tuos jausmus, kuriuos išgyvename mes. Mes taip pat tuo metu patiriam ir skaudų bejėgiškumo jausmą, jei negalime šiam mūsų skriaudikui atkeršyti ar leisti jam patirti tą skausmą, kurį jaučiame mes. Štai kokia čia yra susidariusi situacija, kurią ir siekia šio laiško išspręsti apaštalas Paulius. Ir štai kodėl jis pradeda savo laišką Filemonui žodžiais. Malonė jums ir ramybė nuo mūsų Dievo Tėvo ir viešpaties Jėzaus Kristaus. Kodėl Paulius šioje situacijoje Filemonui primena apie Dievo malonę ir ramybę? Ką reiškia žodis malonė? Malonė – tai nuteistojo kaltininko atleidimas nuo bausmės. Tai neužsitarnautos meilės gavimas dovanai. Laiške Efeziečiams antrame skyriuje nuo 1-5 eilutės parašyta. Ir jūs buvote mirę nusikaltimais ir nuodėmėmis, kuriuose kadaisėte gyvenote pagal šio pasaulio būdą, paklusdami kunigaikščiui, viešpataujančiam ore, dvasiai, kuri dabar veikia neklusnumo vaikuose. Tarp jų kadaise ir mes visi gyvenome, sekdami savo kūno geiduliais, vykdydami kūno ir minčių troškimus. Ir iš prigimties buvome rūstybės vaikai, kaip ir kiti. Bet Dievas, apstus gailestingumo, iš savo didžios meilės, kurią mus pamilo, mus mirusius nusikaltimais atgaivino kartu su Kristumi, malonę jūs esate išgelbėti. Taigi,
dėka ko Filemonas buvo išgelbėtas iš savo nusikaltimų ir nuodėmių. Dėka malonės, kurią Dievas parodė jam Jėzuje Kristuje. Kada kalba užeina apie malonę ar apie nuoskaudą kitam žmogui, aš bent visuomet prisimenu iš karto du palyginimus užrašytų šventajame rašte. Pirmasis palyginimas – tai palyginimas apie sūnų palaidūną ir jo tėvo gerumą. Ir antrasis palyginimas – apie kunigaikštį, kuris nusprendė atsiskaityti su savo jam skolingais tarnais. Kada man sunku yra kam nors atleisti, kada man jie siaučia nuoskaudą ir noras nubausti kaltininką dėl man padarytos skriaudos, aš iškart prisimenu šiuos du Kristaus palyginimus, kuriuose aš iš karto matau save kaip sūnų palaidūną ir kaip beširdį tarną. Ir tada iškart pagalvoju apie tėvo man parodytą gailestingumą ir apie kunigaikščio parodytą gerumą prasiskolinusiam tarnui. Ir kada aš suvokiu, kas buvo atleista man, man pasidaro kur kas lengviau atleisti mane nuskriaudusiam ar mane įskaudinusiam žmogui. Atleisti. Tai nereiškia pritarti netinkamam kito elgesiui ar apsimesti, kad nieko tarp mūsų neįvyko. Tai nereiškia pritarti blogiui ar leisti save išnaudoti. Atleisti. Tai reiškia naujai pažvelgti į savo skriaudiką. Pažvelgti į jį siekiant suprasti jo poelgio motyvus. Tai reiškia paleisti nuoskaudą suvokiant jos prasme, kodėl Dievas daleido man ją patirti mano gyvenime. Atleisti. Tai paleisti nuoskaudą ir parodyti malonę kitam, taip, kaip ją parodė man Kristus. Kitaip tariant, atleisti, tai pažvelgti į žmogų ne savo pilna skausmo širdimi, bet pažvelgti į jį, mane mylinčią Dievo akimis. Kažkas yra pasakęs, kada mes ką nors žudome, mes tampame panašus į žvėris. Kai mes ką nors teisėme, mes tampame panašus į žmonės. O kada mes atleidžiame, mes tampame panašus į Dievą. Ir kitas žodis, kuris eina paroje su žodžiu malonė, yra žodis ramybė. Neretai mes priimam Dievo gerumą parodytą mums su džiaugsmu. Tai yra su džiaugsmu priimam Kristų kaip mūsų gelbėtoją, gelbėtoją, kuris mirė už mūsų nusikaltimus ir mums atleido. Bet štai priimti Kristų kaip viešpatį, kaip mūsų mokytoją, patarėją, mes neretai nenorime, nes vis dar puoselėjame savyje kūniškus norus, savo egoistiškus siekius, savo asmeninius planus, ir todėl mes, nors ir žavimės Kristumi, bet pasišvesti jam pilnai taip ir nedrįstame. Nes bijome, kad jis gali paprašyti iš mūsų daugiau, nei mes esame pasirengę jam duoti. Nemaža dalis tikinčių žmonių priėmė Kristų. Tiki Dievu, bet jie vis tiek neturi ramybės širdyje. Nes pas juos taip ir nesusiformuoja draugiški artimi santykiai su Dievu. Ramybė yra priimtos Dievo malonės pasekmė. Tad jei mes neturime ramybės, tai liudija, kad kažkas yra negerai su mūsų supratimu apie Dievo malonę, apie Dievo charakterį. Nes Dievas mums vis dar atrodo esąs nepatikimas. Kodėl? Todėl, kad mes gyvename netikėjimu, bet žinojimu. Ar suprantat, kuo žinojimas apie Dievą ir jo valią skiriasi nuo tikėjimo Dievu ir pasitikėjimu jo valia? Pateiksiu jums vieną paprastą pavyzdį, dėka kurio jūs lengvai suprasite, ar jūs tikite Dievu, ar tik tai žinote apie Dievą. Kartą vienas jaunuolis, kuris laikė save tikinčiu Dievu žmogumi, atsidūrė nepatogioje jam situacijoje. Jo dėstytojas surinko visą jų klasę didelėje salėje ir pasakė, kad jis pasakys teiginį ir tie, kas sutinka su šiuo teiginiu, turi atsistoti kairėje salės pusėje, o tie, kurie nesutinka, turi atsistoti dešinėje salės pusėje. Dėstytojas pradėjo sakyti įvairius teiginius. Ir jaunimas bėgiojo, tai į vieną, tai į kitą salės kraštą. Ir tada dėstytojas tarė, aš manau, kad iki vestuvių neturiu turėti intimių santykių su savo partneriu.
ir visa klasė pasuko dešinien salės pusę. Ir tik jo draugė, kuri lankėsi bažnyčioje, pasuko į kairę salės pusę. Jisgi sustingo ir pasiliko vienas stovėti salės viduryje, negalėdamas apsispręsti. Dešinėje stovėjo visa jo klasė ir jis suvokė, kad jei jis nepasirinks jų pusės, jis po šito taps klasės pajokos objektu. Tačiau jei jis atsistos su visais, kaip jis tuomet žiūrės į savo tikinčios draugės akis, kurie atsistojo kairėje. Taigi jis liko vienas stovėti viduryje salės. Kodėl? Todėl, kad jis žinojo Dievo valią šiuo klausimu, bet neturėjo vidinių tvirtų įsitikinimų tam, kad pasipriešintų klasės spaudimui. Taigi situacijose, kuriuose mums reikia atstovėti savo įsitikinimus, atskleidžia, ar mes juos turime, ar tik apie juos žinome. Feisbuke žmonės be problemų atiduoda laikus, patiktukus už frazes su teisingais moraliniais išsireiškimais. Tačiau daugelis iš jų realiame gyvenime yra pasirengę šių moralinių principų įsižadėti, juos praignoruoti, jei šie taps jiems nepatogus, nepalankus įgyvendinant savo asmeninius egoistinius siekius. Ir taip jie elgiasi todėl, kad jie puikiai žino, kas yra gerai, o kas ne. Bet neturi vidinių įsitikinimų, kaip sakoma, neturi stuburo to principingai laikytis. Ir apaštalas Paulius šiame laiške, paminėdamas Dievo malonę ir ramybę, to primena Filemonui, kad apie Dievo malonę parodytą jam verta ne tik žinoti, bet reikia ją ir tikėti tam, kad ji atneštų taiką bei ramybę santykiuose su kitais žmonėmis. Ir tolesnėse eilutėse Paulius rašo, skaitom 4 ir 5 eilutės. Aš visuomet dėkoju savo Dievui, prisimindamas tave savo maldose, nes girdžiu apie tavo tikėjimą ir meilę viešpačiui, Jėzui ir visiems šventiesiems. Pasakykite, jei Paulius sako, kad jis visuomet dėkoja Dievui už Filemoną maldose, ką tai pasako Filemonui apie Paulių? Kad Paulius, net būdamas įkalintas dėl Evangelijos skelbimo, nesiskundžia tuo. Nekaulėja iš Filemono pagalbos, nepriekaištauja šiam, kad jis sėdi savo dideliuose namuose, bet už jį meldžiasi. Tai reiškia, kad jis apie jį galvoja, kad Filemonas jam yra svarbus, kad Paulius moka pasidžiaugti Filemono sėkme ir kad džiaugiasi jo gerbuviu, bei nuolat prašo Dievo Filemoną dar labiau palaiminti. Ir čia aš vėl savo randu pamoką to, kad eidamas pas Dievą turiu ne tik prašyti už tuos, kuriems sunku, bet turiu melstis ir už tuos, kuriems sekasi. Ir dar viena elgesio pamoka čia yra tame, kad jei man kyla noras apie kažką pakalbėti, tai man vertėtų tai daryti su Dievu stovint ant kelių, o ne su kitais žmonėmis šiems už nugaros. Pasakykite, o kaip mums skambėtų šie Pauliaus žodžiai? Girdžiu apie tavo tikėjimą ir meilę viešpačiui, Jėzui ir visiems šventiesiems, jei jis juos būtų parašęs ir adresavęs mums. Ar tai būtų jums malonus žodžiai? Be abejo. Nes gauti pagyrimą ir palaikymo žodį iš žmogaus, kurį tu gerbi, kurio žaviesi, kurį laikai savo mokytojų, draugų, visuomet yra gera. Tad ir mes negailėkime vieni kitiems gerų žodžių, ypač tiems, kurie yra šalia mūsų. O tai, kad Paulius girdėjo apie Filemono ir jo šeimos tikėjimą ir meilę šventiesiems, mums apie ką sako? Kad apie Filemono ir jo šeimos rodomą žmonėms gerumą sklydo kalbos. Žmonės apie juos kalbėjo iš gerosios pusės. O iš geros pusės žmonės paprastai sutikit retai apie ką nors linkę kalbėti. Reiškia, tas daromas Filemono ir jo šeimos gėris išties turėjo būti ryškus. Mūsų meilė kitiems jį dažnai yra permaišyta su mūsų savanaudiškumu ir tik suvokdami Dievo meilę mums mes galime taip nesavanaudiškai imti mylėti kitus žmonės. Jei žmogus sako, aš myliu Dievą, bet negaliu pernešti žmonių bažnyčioje ar už jos ribų,
Tai rodo, kad kažkas su jo meile irgi ne visai yra gerai. Tad aš dažnai savęs klausiu, ar aš myliu žmonės, kurie mane supa, kurie man yra nepatogus, kurie manęs nemyli. O kas yra tie šventieji? Kada mes galime kitą žmogų pavadinti šventuoju? Pasauliečio akimis šventasis tai žmogus, kuris padarė kitiems kažką išskirtinai gero ir malonaus. Pagal katalikų bažnyčios supratimą, šventaisiais pirmose amžiuose buvo laikomi kankiniai žuvę dėl Evangelijos, vėliau šventaisiais buvo laikomi asketišką gyvenimą gyvenantys žmonės, o dar vėliau žmonės kažkuo ypatingai išsiskyrė savo tarnavimu bažnyčiai. Tačiau, pagal šventąjį raštą, šventasis yra tas, kuris buvo apvalytas nuo nuodėmės, tai yra žmogus išpažinęs ir atgailavęs už nuodėmę, bei priėmęs Kristų, kurio auka ir padaro žmogų šventu prieš Dievą. Ir vėlgi, Paulius kalbėdamas apie Filemono meilę šventiesiems tuo tarytumiai užsimena apie tai, kad jei Onesimas išpažino Dievui savo nuodėmes, atgailavo už savo nusikaltimus, tuomet jis taip pat yra Dievo akise koks? Šventas. O jei Dievas jam atleido, tai ar Filemonas tuomet gali laikyti pyktį ant jo? Ir pažvelkit, ko Paulius toliau meldžia Dievą savo maldose už Filemoną. Skaitom 6 ir 7 eilutes. Meldžiu, kad tavo įtikėjimo bendrystė būtų veiksminga ir išaugtų į pažinimą visokio gėrio mumise, nukreipto į Kristų. Aš turėjau daug džiaugsmo ir paguodos iš tavo meilės, nes tu, brolau, atgaivini šventųjų širdis. Kitaip tariant, Paulius sako, Filemonai, aš meldžiu Dievo, kad tavo artimas bendravimas su Kristumi ir toliau auktų visokių gėrių mumise. Nes kai tu kažką darai dėl kitų žmonių, tu to džiugini ir mane, nes atgaivini kitų širdis. Ir taip eldamasis, tu vis labiau ir labiau daraisi panašus į Jėzų, į tą, kuris yra pasakęs. Ateikite pas mane visi, kurie esate prislėgti, ir aš jūs atgaivinsiu. Paulius šiai žodžiais tarytumiai sako Filemonai, tu išties esi gailestingas ir dosnus, bet aš tikiuosi, kad tu ties tuo nesustosi, bet kad dar labiau sieksi būti gailestingesniu ir dosesniu. Išties, mes gyvenime padarome kažką gero, ir tada nusukę savo žvilgsnį nuo Jėzaus pradedam save lyginti su kitais, kurie nei trečdalį nepadarė to, ką darome mes, ir tada mes sakome, gal aš kvailys, kad tiek plėšausi dėl kitų, kai kiti to nevertina, ar nei pusės nepadaro to, ką darau aš. Mums visuomet yra pavojus savo sekime Kristumi sustoti ir savo žvilgsnį nuo Kristaus nukreipti į žmonės, pradedant save lyginti su jais. Ir žinote, kas tokiais atvejais nutinka? Prasideda mūsų stagnacija. Kyla nuoskaudos, nepasitenkinimas, įsiskaudinimai ir visi šitie jausmai kyla iš mūsų išdidumo. Yra toks pasakojimas apie medicininę pipetę. Pipetė buvo maža ir labai naudinga, nes turėjo mažą nosytę, dėka kurios buvo patogu lašinti vaistus į akis. Ir mažoji pipetė labai tuo didžiavosi. Tačiau su laiku ji ne tik ėmė tuo didžiuotis, bet pradėjo dėl to pūstis. Ir ji pūtėsi, darėsi vis didesnė ir storesnė, kol galiausiai pavirto į paprastą didelę klizmą, kurios nosis netiko niekam daugiau kitam, kaip tik daktarui kaišyti ją į ne pačią maloniausią vietą. Taigi, broliai ir sesės, kada mums kyla noras pasididžiuoti kažko prieš kitus, prisiminkite šį šmaištų pasakojimą ir paklauskite savęs. O aš kartais, taip elgdamasis, ar nedarau to panašus į klizmą? Taigi, Paulius po to, kai pagyrė Filemoną, po to, kai parodė jam savo meilę, kai priminė apie Dievo jam parodytą malonę ir perspėjo apie tai, kad jis ties tuo nepasiekė nesustoto, toliau nuo 8 eilutės rašo,
Nors tikrai galiu Kristuje tau liepti, bet verčiau prašau, meilės vardu. Toks, koks esu, aš Paulius, senas žmogus, šiuo metu ir Kristaus Jėzaus kalinys. Prašau tave už savo vaiką, kurio tėvų tapau, būdamas surakintas, už Onesimą. Kodėl Paulius sako, kad jis galėtų liepti Filemonui kažką padaryti dėl Kristaus, bet vietoj šito jis geriau pasirenka prašyti. Nes Dievo karalystė. Santykiai statomi ne ant prievartos, ne ant manipulacijos, bet ant laisvo pačio žmogaus pasirinkimo, kaip jam ką daryti ir ko nedaryti. Žinot, kaip kartais būna? Ateina kas gero norėdamas ir sako, jei tu krikščionis, tai tu privalai nepraleidinėti susirinkimu. Arba tu privalai atnešti Dievui dešimtinę. Arba tu privalai rašyti Facebook'e tik tokiomis temomis, ar tik tokiais išsireiškimais. Ir panašiai. Ką tokie nurodinėjimai, pamokslavimai, spaudimas daro su mūsų orumu? Jie įžeidžia. Kartą aš padaviau skelbimą, kad padovanosiu lovą. Atėjo moteris ir sako, o, man reikia jūsų lovos. Bet žinot, aš ją imsiu ne savo, o invalidai moteriai, kurią aš rūpinosi ir kuriai bet koks padarus žmogus turėtų padėti. Todėl jūs suprantate, kad privalote šią lovą jai pristatyti ir surinkti. Žinot, jei ji man būtų pasakius, kad šią lovą jį nori atiduoti invalidai moteriai, kuriai reikia pagalbos, aš pats būčiau pasisiūlęs jai pristatyti ir surinkti. Bet kai pasakė, kad aš jai kažką privalau, man jie automatiškai suveikė priešiškumas ir dingo bet koks noras jai ko nors pagelbėti. Kodėl? Nes pajutau, kad manim bandoma manipuliuoti, pasinaudoti, bandoma man nurodinėti, ką aš privalau daryti. O to su savim daryti aš niekam nesiruošiu leisti. Tad ir Paulius nesistengia Filemonui nurodinėti, kaip šis turėtų pasielgti, bet geriau šito prašo. Ir pastebėkite, už ką Paulius prašo. Jis prašo ne už save ir ne savo, bet prašo už kitą žmogų ir ne šiaip už žmogų, bet prašo už apvogusi ir pabėgusi nuo šeimininko vergą. Ar yra lengva laiduoti už kitą žmogų, ypatingai, jei paskui tą žmogų tęsiasi negeras jo poelgių šleifas? Įsivaizduokite, žmogus gėrė, veltėdžiavo ir dabar jūs turite ateiti pas savo draugą ar kažkokį pažįstamą darbdavį ir už šitą žmogų laiduoti, prašant, kad šis jį paimtų į darbą. Kam iš mūsų norisi tai daryti? Juk nesinori. Paulius būtent tai čia ir daro. Ir kodėl Paulius pamini, kad jis yra senas žmogus? Su kuo rytuose asocijuojasi vyresnis žmogus? Su jo gyvenimiška patirtimi ir išmintim. Tai yra, jei jaunesniam žmogui kažką sako vyresnis, tai tau, kaip mažiau gyvenime patyrusiam žmogui, visgi vertėtų galbūt jo paklausyti, ar bent jau ties tuo, kas tau sakoma, susimastyti. Ir toliau Paulius sako, prašau tave už savo vaiką, kurio tėvų tapau, būdamas surakintas už Onesimą. Ką mums sako tai, kad Paulius Onesimą pavadina savo vaiku, o save jo tėvu? Mums tai kalba apie tai, kad Onesimas, vergas, kuris pabėgo nuo savo šeimininko, dėka Pauliaus skelbimo Romoje atgimė iš naujo. Kas liudė mums, kad jame, jo pasaulėžiūroje, gyvenimo vertybėse įvyko esminės permainos. Mes galim tik spėlioti, koks buvo Onesimo gyvenimas iki jo susitikimo su Pauliumi. Bet jeigu pažvelgti į to laikmečio vergų gyvenimą, galim spėti, kad jis būdamas vergas tikrai nebuvo patenkintas savo padėtimi. Jei rizikuodamas savo gyvybę, ryžosi apvogti šeimininką ir pabandė nuo jo pabėgti. Galbūt Onesimas nuo mažens matė tą skirtumą, kuris yra tarp vergo ir laisvo žmogaus gyvenimo. Jis matė, kad jam reikėjo dirbti tuo metu, kai laisvi vaikai žaidė. Jis matė, kad negali mylėti merginas, tos, kurios nori, bet turi būti tik su ta, kuri yra jam lygi. Kad gali turėti tik tą merginą arba žmoną, kuri priklausys ne tik jam, bet ir jo šeimininkui,
kurią tas galės pasinaudoti, kada tik užsinorės. O ir sukūręs šeimą, jis suvokia, kad ir toliau bus pilnai priklausomas nuo savo šeimininko valios. O jo gimę vaikai irgi bus vergai. Taigi nenuostabu, kad jo širdyje gimė noras pagyventi laisvu žmogumi. Žmogumi, kuris gali daryti ne tai, ką jam liepia, bet gali daryti tai, ko jam pačiam norisi. Bet tam, kad įgyvendinti savo norą, jam buvo reikalinga pasiekti Romą. Miestą, kuriame buvo galimybės pabėgusiam vergui kažkaip išgyventi, kad jį kas neatkreiptų dėmesio ir negražintų šeimininkui. O tokiai kelioniai ir pragyvenimui buvo reikalingi finansai. Ir iš kur juos paimti? Lieka tik apvokti tą, kuris tos finansus turi. Ir štai Onesimo planas subrendo ir jis jį įgyvendino. Tačiau atsidūrus Romoje kažkokio aplinkybių dėka, jis susiduria su Pauliumi ir girdi apie jo skelbiamą Dievą, apie Kristų, mirusi už kiekvieno žmogaus nusikaltimus, apie tai, kad Kristuje nebėra nei žydo, nei graiko, nei vergo, nei laisvojo, kad jame visi yra dvasiniai broliai. Ir Onesimas susižavi tokiu Dievu. Išpažįsta savo kaltes, atgailauja ir priima Kristų savo asmeniniu gelbėtoju ir viešpačiu. Ir vėliau, kalbant su Pauliumi, atsiveria ir jo ryšys su jų bendru pažįstamu Filemonu. Pažiūrėkite, ką Paulius rašo toliau. Seniau jis buvo tau nenaudingas, o dabar ir tau, ir man naudingas. Siunčiu tau jį kaip savo širdį. Aš norėčiau jį pasilaikyti, kad jis tavo vietoje man pasitarnautų, kol esu kalinamas dėl Evangelijos. Tačiau be tavo sutikimo nenorėjau nieko daryti, kad tavo geras darbas būtų atliktas laisva valia, o netarytumiai iš prievartos. Vardas Onesimas, kuris buvo gana populiarus tarp vergų, reiškia naudingas. Ir čia Paulius panaudoja žodžių žaismą sakydamas, kad jis buvo anksčiau tau ne Onesimas, nenaudingas, bet dabar tau ir man tapo Onesimu, tapo naudingu. Taigi Onesimas Pauliui jo įkalinimo vietoje tapo išties puikiu pagalbininku. Ir Pauliui galbūt net norėjosi šį pagalbininką pasilikti savo. Tačiau Paulius supranta, kad Kristaus malonė mus įgalina pagal mūsų galimybės atstatyti skriaudą tiems, ką mes ją esame suteikę. Tikra atgaila visuomet skatina mus atsiprašyti už savo nuodėmes, ne tik Dievo, bet ir tų žmonių, kuriems mes suteikėme skausmą. Pamenu, kad aš susitikau su Dievu, aš jau sekančią dieną ėjau pas visus tos žmonės, kuriuos prisiminiau, kad buvau kažkuo įskaudinęs ir jų atsiprašinėjau. Taip užėjęs pas vieną vaikiną, jam už tai, kad jį kažkada buvo primušęs, atidavau savo ginklų kolekciją, kurią šis žavėjosi. Pas kitą moterį, kurią nuskriaudžiau, atnešiau didžiulį pliušinį žaislą saldainių. Ir kai paskambinau jo namus duris, jį iš baimės net pabalo mane pamačiusi. O aš pradėjau atsiprašinėti. Žmogaus vieno pašto dėžutę įdėjau pinigus tam, kad gražinčiau tuos pinigus, kuriuos slapta pavogiau iš jo būtą. Išties. Kristaus meilė mus skatina pasikeisti. Atlyginti skriaudas, atsiprašyti tų, ką mes įžeidėme ar įskaudinome. Atstatyti sugriautus santykius su visais, su kuo tik galime tai padaryti. Taigi ir Paulius šioje situacijoje paskatina Onesimą grįžti pas savo šeimininką ir šio atsiprašyti už tai, ką šis padarė. Ar lengva Onesimui buvo padaryti šią atgailą? Ar mes suprantam, kuo jam tas sugrįžimas pas savo šeimininką grėsė? Šeimininkas galėjo užsirūstinęs tiesiog liepti jį ištepti medumi, įkišti į skylėtą bačką ir numesti ten, kur renkasi parazitai, kad šie taip žmogų gyvai suėstų. Ir niekas, absoliučiai niekas šeimininko dėl to nepasmerktų, nes tokie buvo Romoje įstatymai. Tad aš manau, kad Onesimui tai tikrai buvo nelengvas sprendimas. Žinote, aš Jonavoje pažįstu vieną vaikiną, kuris pagal tautybę yra Romas, nu liaudiškai sakant čigonas, kuris būdamas dar jaunuoliu taip stipriai primušė žmogų, kad jis atsidūrė ligoninėje
o jam buvo paskelbta respublikinė paieška. Dėl ko jis pabėgo gyventi į Vokietiją? Ten jis susipažino su mergina, su kuria susitokė ir susilaukė vaikų. Ir tada jis susitiko kitą vaikiną iš Lietuvos, kuris pasidalino su juo apie Jėzų ir jo meilę. Ir šis romų tautybės vyras padarė atgailą, priėmė Kristų savo gyvenimą. Ir vėliau jis skaitydamas šventą įraštą, bebendraudamas su Dievu, priėmė sprendimą grįžti į Lietuvą ir prisiduoti policijai ir atsiprašyti sužaloto žmogaus. Jis suvokė, kad už savo nusikaltimą jis gali būti nuteistas įkalinimu kalėjime, kur romos tautybės žmonėms nėra paprasta gyventi, nes ten jie nėra mėgstami ir jie yra gana ten stiprengiami. Ir vis tik tais, jis grįžo į Lietuvą, kur teismas jiems skyrė, man atrodo, apie 2 metus kalėjimo. Aš klausiausi jo liudijimo, ką jis patyrė kalėjime, kur su juo išties vyko neįliniai dalykai. Šiuo metu jis gyvena netoli Jonavos ir dar su vienu broliu skelbė evangeliją tarp romos tautybės žmonių, o taip pat važinėjo į Moldaviją, kur rūpinasi asocialiose šeimose vargstančiais vaikais. Taigi man tokie atvejai liudija, kaip stipriai gali pasikeisti žmonės ir jų gyvenimai, kai jie pašvenčia savo gyvenimus Kristui. Ir toliau Paulius rašo nuo 15 eilutės. Galbūt jis tam ir buvo laikinai atskirtas nuo tavęs, kad galėtum jį turėti amžinai. Kitaip tariant, Paulius čia tarytumai primena Juozapo, kurį broliai pardavė į Egipto vergystę istoriją. Pamenat, kada Juozapas su savo broliais po daugelio metų susitiko, jis jiems pasakė, pradžios knygos 45 skyriui 7 eilutėje, Dievas mane pasiuntė pirmą jūsų laiduoti jums likučio žemėje ir išgelbėti jūsų gyvybės nepaprastu išvadavimu. Taigi ne jūs mane čia atsiuntėte, bet Dievas. Kitaip žodžiais tariant, Juozapas jiems sako, tą piktą, ką jūs padarėte mano atžvilgiu, Dievas pavertė palaiminimu tam, kad išgelbėtų per tai daugelį. Taip ir čia Paulius sako Filemonui, kad galbūt jis tam ir buvo nuo tavęs atskirtas, kad dabar jį turėtum amžiams. Ir toliau jis rašo 16 eilutėje. Jau nebe kaip verga, o daugiau kaip mylima broli. Jis ypač brolis man, o jo labiau tau, ir kaip žmogus, ir kaip viešpaties tikintysis. Šiais žodžiais Paulius paliečia labai svarbią to laikmečio temą vergystę. Filemonas vergvaldys, o Nesimas vergas. Jų socialiniai statusai visiškai priešingi, tačiau Kristuje jie abu tampa broliais. Noriu jūs paklausti, ar Paulius to kviečia pradėti revoliuciją, kad pakeisti socialinę to laikmečio tvarką? Ne. Paulius šiais žodžiais nekviečia pradėti kruvinos revoliucijos. Vergai ir vergvaldžiai tai yra to laikmečio gyvenimo realybė, su kuria reikia taikytis. Bet jis sako, kad santykiai tarp krikščionio vergvaldžio ir krikščionio vergo gali iš esmės keistis. Tai yra Paulius kviečia ne prie išorinės permainos, bet prie vidinės permainos. Laiške kolosiečiams, 3 skyriuje nuo 22 eilutės Paulius sako, jūs, vergai, visuose reikaluose klausykite savo žemiškų šeimininkų, ne dėl akių, kad įtiktumėte žmonėms, bet neklastinga širdimi bijodami viešpatės. Ką tik darytumėte, darykite iš širdies, kaip viešpačiui, o ne žmonėms, žinodami, kad iš viešpatės gausite paveldą kaip atlyginimą. Tarnaukite viešpačiui Kristui. Kas daro neteisybę, susilauks bausmės už savo neteisumą ir nebus žiūrima asmens. O jūs, šeimininkai, duokite vergams, kas teisinga ir kas dera, atsimindami, kad ir jūs turite viešpatį danguje. Tas pats principas šiandien galioja tarp verslininko ir jo samdomų darbuotojų. Darbuotojai turi stengtis dirbti verslininkui kaip viešpačiui, o šis turi duoti savo darbuotojams, kas gera, kas teisinga, nuolat prisimenant, kad visi mes vaikštome Dievo akivaizdoje. Taigi Paulius pripažįsta, kad Onesimas
yra Filemono nuosavybė. Jis to neginčia ir neneigia. Ir todėl gražina Onesimą Filemonui. Tačiau savo žodžiais jis keičia jų tarpusavio santykius, kviesdamas Filemoną priimti Onesimą kaip Pauliaus širdį, kaip brolį Kristuje. O jei vergas Onesimas tapo Dievo vaiku ir broliu Pauliui bei Filemonui, tuomet jie visi Kristuje tampa lygus vienas prieš kitą. O tai reiškia, jei pasaulis visas priimtų Kristų kaip savo viešpatį, tuomet tai privestų prie vergvaldystės natūralaus ir bekonfliktinio išnykimo. O tai išties buvo revoliucinė tam laikmečiui idėja. Ir toliau Paulius 17-19 eilutės rašo. Tad jeigu laikai mane bičiuliu, priimk jį kaip mane. O jeigu jis yra tau padaręs skriaudą ar turi skolos, įrašyk tai mano sąskaitą. Aš Paulius. Rašau tau savo ranką, aš apmokėsiu, kad nepridurčiau, jog ir pats save esi man skolingas. Taigi Paulius ne tik prašo už kitą žmogų, bet yra pasirengęs už šitą žmogų dar ir sumokėti jo skolą. Ir kokį asmenį iš Kristaus palyginimo mums primena šis Pauliaus poelgis? Primena gailestingojo samariečiaus pavyzdį. Tai yra Paulius parodo mums, kad krikščionybė tai ne kalbos apie pagalbą ar apie moralinius dalykus, bet kad tai yra realus gyvenimas paremtas Jėzaus išdėstytais Evangelijoje principais. 20 eilutė parašyta. Taip, brolau, aš norėčiau pasinaudoti tavim viešpatie, atgaivink mano širdį Kristuje. Rašau tau pasitikėdamas tavo klausnumu ir žinodamas, jog padarysi daugiau, nei prašau. Čia yra paminėtas tikro atleidimo principas. Koks? Kad jei mes išties atleidžiame savo kaltininkams, tuomet mes ne tik tais paleidžiame nuoskaudą, ne tik suteikiam kitam malonę, bet ir esam pasirengę jam padaryti dar daugiau, nei šitas yra to vertas. Toks principas pasaulio žmogui, nesuvokiančiam Dievo malonės, parodytos jam, yra visiška kvailystė ir nesąmonė. Kodėl? Todėl, kad pasaulyje žmonės vadovaujasi principu. Dantis už dantį, nuoskauda už nuoskaudą. Jei mano priešas nėra tavo priešu, tuomet tu negali būti mano draugu. Aplamai, ar jūs kada nors susimąstėte apie tai, kad mes gyvenime, priimdami bet kokį sprendimą, galim priimti šitą sprendimą trims variantais? Tai yra, mes galime pasielgti kaip tikri Adomo palikuonės. Tai yra grinai žmogiškai. Galim pasielgti kaip velnio vaikai ir galim pasielgti kaip Dievo vaikai. Pavyzdžiui, jei žmogus atėjęs pas mane paprašė finansinės pagalbos, kurią aš jam galiu suteikti, aš galiu jam pasakyti, štai 100 tau eurų paskolinu ir 100 eurų tu man atiduosi. Tai bus poelgis Adome. Grinai žmogiškas. Kiek daviau, tiek tu man ir gražink. Bet jei aš kitam sakau, paskolinsiu tau 100, bet tu man turėsi atiduoti 200. Tai bus poelgis piktajame, nes aš taip siekiu kito sąskaitą pasipelnyti. Na, o jeigu aš sakau, aš tau neskolinsiu, bet duosiu 100, kad gal kada ir tu galėsi kažkam duoti dovanai, tuomet aš elgiuosi kaip Dievo vaikas. Tas pats principas galioja ir su atleidimu. Jei aš velnio vaikas, tuomet aš sakau, tu mane įskaudinai, aš tau už tai atkeršysiu. Arba galiu pasielgti grinai žmogiškai sakydamas, aš tau atleisiu, bet pirma tu privalai man atstatyti nuostolius. Ir galiu pasielgti kaip Dievo vaikas sakydamas, aš tau atleidžiu ir esu pasirengęs padaryti dar kažką dėl tavęs. Taigi sekantis sykį, kai kažką norėsite padaryti, paklauskite savęs. Kaip kieno vaikas aš dabar ruošiuosi pasielgti? Kaip Adomo, kaip velnio ar kaip Dievo vaikas? Ir Paulius užbaigė savo laišką žodžiais. Tad kartu paruoš man viešnagę, nes turiu vilties, jog jūsų maldų dėka jums būsiu maloningai sugražintas.
Tave sveikina Epafras, mano kalėjimo bičiulis Jėzuje Kristuje, mano bendradarbiai Morkus, Aristarchas, Demos, Lukas, Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė, tesie su jūsų dvasia. Paulius vylėsi, jo kaltinimai bus galiausiai paneigti, jis bus išlaisvintas ir galės po kažkurio laiko aplankyti Filemoną ir tuomet galbūt jie visi kartu, Paulius, Timotiejus, Filemono šeimine ir Onesimas susės už vieno stalo ir dėkos Dievui už šio malonę jiems visiems. Ir pabaigai, kad ši istorija neliktų be pabaigos, noriu pasidalinti dar vieną bažnytinę tradiciją. Vienas iš bažnyčio tėvų, lankydamas Efezo bažnyčią, savo raštuose bažnyčiams mini apie čia tarnaujantį vyskupą vardu Onesimas. Tad visai galimas dalykas, kad Filemonas išties padarė daugiau. Tai yra ne tik atleido, bet ir suteikė šiam vergui laisvę, dėka ko šitas tapo Efezo bažnyčios vyskupu. Taigi, broliai ir sesės, ačiū Dievui už Kristų, kuris mus visus vienyje.